Grožio sferoje dirbu ne vienerius metus. Ir iš tiesų jaučiuos atradusi save. Dabar, būdama ir esant ką dėstyti, turiu galimybę savo žiniomis ir patirtimi dalinti su savo studentais. O tai mane įkvepia ir veda tolimesniam tobulėjimui. Grožio ir sveikatos industrija pasauliniu mastu ypač auga, nes žmonės vis labiau suvokia estetikos reikšmę, siekia būti gražesni ir sveikesni. Iš verslo pusės tai sritis, kur nuolat auga darbo vietų poreikis. Pati kosmetologės veikla yra labai praktiška, turimos žinios lengvai pritaikomos, o savo veiklos rezultatą matai iš karto. Šiandieninėje kosmetologijoje nuolat taikomos inovacijos, mokslo ir technologijų išradimai, todėl tai skatina nuolat atsinaujinti, domėtis tuo, kas nauja. Mano manimu, pasirinkus estetinės kosmetologijos studijas, visų pirma reikia pažinti save, savo kūną ir išmokti juo rūpintis. O tą pažinimą įprasmina tai, kad padedi kitiems tapti sveikesniais ir gražesniais.